Labas, praeitame duomenimis grįstų investicijų idėjų epizode dalinausi geriausiai vertinamų vienaragių ir nemažai dividendų išmokančių nekilnojamo turto trustų kompanijų sąrašu. My God, it was the best investment I ever made. O šiandien pasirašiau pasidalinti geriausiai vertinamus technologijų sektoriaus kompanijomis ir geriausiai vertinamais value vertės fondais ETF-ais. Tai pirmasis sektorius galimai norintiems pasinaudoti jau 2-3 dešimtmetį besitęsiančių technologijų sektoriaus bumų ir value ETF-ai tai fondai investuojantis į brandžias, mažiau vertės svyruojančias ir dažniausiu atveju savo uždirbamą pelną išmokančios akcijų turėtojams dividendų pavidalų kompanijos. Tai jeigu žiūri šį video, nežvalgais investavimo idėjų, žiūrėk video iki galo ir būtiniausiai spustelk patinka mygtuką. I'm forever in your debt. Pradedame nuo geriausius finansinius rezultatus turinčių technologijų kompanijų ir čia vargu ar bus tau žinomų didžiųjų technologijų kompanijų. Pirmoji kompanija yra M-Tron Industries, kompanijos vertė yra 77,89 milijonai JAV dolerių. Kompanija užsiema elektronikos komponentų gamybą, taip pat kuria technologijas, jas gamina ir reklamuoja. Kompanija įsteigta 1965 metais JAV, turi 170 darbuotojų, dividendų nemoka, kompanijos vertė vertinama gerai, kas reiškia, kompanijos akcijų kaina nėra išpūsta, kompanijos augimas vertinamas gerai, kompanijos pelningumas vertinamas gerai, kompanijos akcijų kainos augimas puikiai. Lyginant su konkurentais veikiančiais toje pasrityje pastaruosius 1 metus turi visai neblogus rezultatus, ypač jei lygintumėme su JAV rinką atspindinčiu S&P 500 indeksu ir kompanijos akcijų augimą. Ir šios kompanijos akcijų kainos augimą lenkia viena kompanija, bet apie ją taipogi papasakosiu kiek vėliau. Ir šios kompanijos akcijas galima įsigyti po $25.56. Antroji iš 3 technologijų kompanijų yra Celestica, kompanijos vertė yra 2,71 milijardai JAV dolerių, jau nebe milijonai kaip ankstesnės. Kompanija veikia elektronikos gamybos paslaugų sektorė, bet ne tik teikia paslaugas, taip pat kuria individualius technologinius sprendimus. Trumpai tariant, dirba tiek su hardware, tiek su software. Kompanija įsteigta 1994 metais Kanadoje ir turi šiai dienai 20 611 darbuotojų. Dividendų nemoka, kompanijos vertė vertinama labai gerai, kompanijos augimas labai geras, kompanijos pelningumas geras, kompanijos akcijų kainos augimas puikus. Lyginant su konkurentais veikiančiais toje pasrityje pastaruosius 1 metus, akcijos kaina kilo labiausiai ir bendrai finansiniai rodikliai šios kompanijos įvertinami geriausiai tarp konkurentų. Kompanijos akcijas galima įsigyti po $20.07 bent jau šio video filmavimo metu. Ir trečioji iš geriausiai vertinamų ir geriausius duomenis turinčių kompanijų yra LTEC. Kompanijos vertė yra 55,47 milijonai JAV dolerių. Kompanija, kaip ir pirmoji minėta, užsiema elektronikos komponentų gamybą, kuria gamina, reklamuoja ir parduoda mikroschemų plokštes, tai circuit boards, man rodo, mikroschemų plokštes, didžiąją dalimi Izraelyje, Europoje, Šiaurės Amerikoje ir Nyderlanduose. Kompanija įsteigta 1970 metais Izraelyje ir jei kam kiltų klausimas, tai neprasidėjus karui kompanijos kaina nekrito. Kompanijoje dirba 270 darbuotojų. Dividendų istorijos nelabai yra, kompanijos vertė vertinama gerai, kompanijos augimas geras, kompanijos pelningumas gerai vertinamas, kompanijos akcijų kainos augimas puikus ir lyginant su konkurentais veikiančiais toje pasrityje pastaruosius 1 metus, kompanijos akcijų kaina sektorėje augo labiausiai, o vertinant sektoriaus finansinius duomenis, šią kompaniją lenkia tik video pradžioje minėta pirmoji kompanija ir šios kompanijos akcijas galima įsigyti po $9.70. Jeigu norėsi pamatyti pilnus top kompanijų ir fondų sąrašus, video aprašyme bus dalomoji medžiaga ir ten bus instrukcija, kaip galėsi pažiūrėti pilnus šiandien minimų kompanijų sąrašus nemokamai ir taip pat bus nuoroda, kur dalinuosi visų savo investicijų portfeliu nemokamai.
O jeigu būtų įdomu išgirsti apie specifinės sektoriaus kompanijas, duok žinoti komentaruose ir į kitą epizodą būtinai įtrauksiu. Ir taip pat nepamiršk paspausti like mygtuką ir prenumeruoti šio kanalo, jeigu to dar nepadarai. Ir tęsėme toliau apie geriausius finansinius duomenis turinčius brandžių value kompanijų fondus ETF. Tai pirmasis fondas bus Alpha Architect US Quantitative Value ETF. Fondo valdytojas yra Empowered Funds, šiame fonde valdantis 257,19 milijonų JAV dolerių klientų turto. Tai JAV akcijų rinkos vidutinės kapitalizacijos kompanijų fondas, tai fondas investuojantis į vidutinės kapitalizacijos kompanijos, dažniausiai tai kompanijos, kurių vertė svyruoja tarp 2 ir 10 milijardų JAV dolerių. Tai fondas įkurtas 14 metų antroje pusėje, lyginant su S&P 500, tai plačią JAV rinką atspindinčių indeksų. Ir šitas indeksas S&P 500 atspindi stambios kapitalizacijos kompanijos. Tai lyginant pastaruosius 5 metus šio fondo rezultatus ir S&P 500 rezultatus, tai fondas atsilieka nuo S&P 500 28,91 procentų, lyginant 3 metų rezultatus lenkia S&P 500 21,48 procentais ir lyginant 1 metų rezultatus atsilieka 2,95 procento. Fondas investuoja didžiąją dalimi į energetikos sektoriaus kompanijos ir ciklinio vartotojiškumo sektoriaus kompanijos, tai padinkim sektorius, kuris auga geriau, kai ekonomika auga, tai ne pirmo būtinumo prekės ir paslaugos teikiančios gaminančios kompanijos. Top žinomiausios kompanijos, į kurių akcijos investuoja fondas, turbūt bus Macy's, SM Energy ir United Therapeutics. Na, čia bent jau man asmeniškai žinomesnės kompanijos, visą fondas investuoja į 52 kompanijas. ETF kainos augimas vertinamas labai gerai, išlaidos susijusios su investavimu į šį ETF vertinamos gerai, kas reiškia nedaug mokesčių nuskaičiuojama už tavo turto valdymą investuojant į šį fondą, o tiksliau nuskaičiuojama 0,39 procentai nuo investuojamo turto vertės. Fondas išmoka dividendus istoriškai iki 2,27 procentų per metus ir fondo likvidumas, tai kaip lengva būtų staigiai prireikus pinigų parduoti fondo vienetus ir išsigryninti pinigus, tai likvidumas vertinamas gerai, kas reiškia gan daug kas pateikia tiek pirkimo, tiek pardavimo užsakymus rinkoje ir į fondą galima pradėti investuoti pradedant $35.22 bent jau šio video filmavimo metu. Antrasis vertės kompanijų fondas yra Pacers US Cash Cows 100 ETF, tai gan įdomaus pavadinimo Cash Cows. Fondas valdo 15,25 milijardus JAV dolerių klientų turto ir šio biržo prekiavimo fondo ETF ir originalus pavadinimo autoriai yra Pacer Advisors. Fondas taipogi investuoja į vidutinės kapitalizacijos JAV įmonės, įkurtas 16 metais, lyginant su S&P 500 pastaruosius 5 metus atsilieka 23,16 procentų, vertinant 3 metus lenkia S&P 500 49,73 procento ir vertinant 1 kalendorinius metus atsilieka 4,89 procentais nuo S&P 500 indekso. Fondas didžiąją dalimi investuoja energetikos ir sveikatos priežiūros sektoriaus kompanijas. Man asmeniškai kiek žinomesnės kompanijos tai CVS Health ir ConocoPhillips. Pastarąją su 1,5 metų bėgiai aptarinėjęs, tai jei gerai pamenu, buvo vieno didžiųjų investicinių bankų rekomendacija pirkti, nupirkau ir ne per pilnas 2 savaitės nepilnais 5 procentais brangiau. Bendrai fondas investuoja viso į 103 kompanijas. Taip, žinai, bendrai ir viso. Galime nenaudoti abiejų žodžių. ETF kainos augimas labai geras, išlaidos susijusios su investavimu į šį ETF geros, fondo valdytojas nuskaičiuoja 0,49 procento per metus nuo valdomo turto vertės. Fondas išmoko dividendus, daugiausiai yra išmokėjęs per 20 metus 2,68 procentus ir fondo likvidumas vertinas tiesiog puikiai ir į fondą galima pradėti investuoti pradedant $47.09.
Ir trečias fondas yra Pacers US Small Cap Cash Cow 100 ETF, tai to paties valdytojo ir originalaus vardo autoriai, tai ir šis pavadinimas gan originalus. Taip, šitas fondas perka ne vidutinės kapitalizacijos įmonių akcijos, o smulkios kapitalizacijos įmonių akcijas. Fondas valdo 3,82 milijardus dolerių klientų turto, įsteigtas 17 metais, lyginant su S&P 500, pastarųjų 5 metų rezultatai 2,67% prastesni, 3 metų rezultatai geresni 27,9% ir pastarųjų metų rezultatai yra 1,33% prastesni. Fondas didžiąją dalim investuoja į cikliškumą turinčias vartojamąsias prekes ir paslaugas, tiksliau šioje sferoje veikiančias kompanijas. Trumpai tariant, tai kompanijos, kurios turi gerus rezultatus, kai ekonomika auga ir žmonės perka ne pirmo būtinumo prekes ir paslaugas. Man asmeniškai matytų kompanijų nėra, nes tai bus smulkios kapitalizacijos ir mažiau žinomos kompanijos. Bendroje sumoje fondas investuoja taip pat į 103 kompanijos, kaip ir ankstesnis fondas. Tai kaip minėjau, čia yra smulkios kapitalizacijos kompanijos. ETF kainos augimas labai geros, išlaidos susijusios su investavimu į šį ETF vidutinės. Lyginant su anksčiau minėtais dviejais fondais, fondas taiko kiek didesnius turto valdymo mokesčius ir bendrai 0,59% per metus nuskaičiuoja nuo valdomo turto, bet tai dar proto ribose, aišku, reiktų žiūrėti rezultatus, mano asmeninė nuomonė kartais ir procentą gali būti vertinga mokėti, jeigu fondas išties demonstruoja išskirtinius rezultatus, bet retu atveju fondai net lenkia lyginamuosius indeksus, bet būna tokių, kurie lenkia. Ilgoji perspektyvai. Fondas išmoka dividendus, daugiausiai yra išmokėjęs per 2022 metus, tai beveik 3%, 2,79%. Fondo likvidumas labai geras ir į fondą galima pradėti investuoti pradedant $39.11. Čia ne investavimo rekomendacijos ir nereikėtų pulti visų pinigų dėti būtent į šias kompanijas nepasidarius savo namų darbų. Kitą savaitę parodysiu geriausiai vertinamas kompanijos, kurių akcijos turi didesnio potencialo paaugti dėl vadinamo short squeeze reiškinio ir parodysiu daugiausiai dividendus išmokančius ir geriausius finansinius rodiklius turinčius ETF fondus. Mano turimų investicijų portfelio nuorodą rasi šią video aprašymę. Nepamiršk paspausti subscribe mygtuko, nes tik tokiu atveju būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. Taip pat gali spustelti like mygtuką, jeigu patiko šį trumpą apžvalgą ir nepamiršk pasiimti iki $700 vertės dovanų užsiregistravus Rydon24 investavimo ir taupymo platformoje su specialia nuoroda, o šiam kartui tiek, sėkmingų investavimų ir pasimatome kitame video.